turbūt žinomiausi broliai Lietuvoje. Darjušas ir Kšištofas, būdami 39, karjerų baigtinė skuba. Krepšininkai pradeda dar vieną naują karjeros etapą Prienų Skycop klube. Juos aplankėme įsikūrusius viešbutyje šalia Prienų ir paklausėme, kaip vasarą atsidūrė būtent čia. Nebuvo daugiau kur, ne? Tai pasiūlymų nebuvo. Ne, ne, iš tikrųjų, nenam per tą. Ne, iš tikrųjų, nu ką, mes buvo tokių svarstymų ten su Dzūkija ir su Prienais. Po vieno jau nenorėjom, užsienį nenorėjom, o norėjusi dar žaist. Ir norėjusi, kad abudu kartu jos, nu tai buvo du variantai, arba Prienai, arba Alytus. Alytuje broliai pradėjo savo karjerą ir neneigė, kad simboliška būtų buvę karjerą pabaigti šiame klube. Tai svarstėm rimtai irgi, bet... Nu, Prienai biški, jeigu iš tikrųjų, tai biški gal iniciatyvos daugiau parodė, tokios noro. Broliai sutiko atverti ir savo laikinų namų duris. O jezau, bardakas koks. O jezau, ką tu čia? Veiki. Nu, tai ką, nu čia, žinai, vienišas gyvenu, tai žinai. Jezau, tai aš geriau pas save būčiau pakvietęs. Nu, tai kur čia, tu gėda? Kaip sveikai mes, žiūrėk, gyvena, pušynas. Šeškaus lašinukus valgom. Nu, pasaka. Nu, va, parodykit, nufilmuokit, kad vienas mėgų, matot, kad žmona pamatytų, kad... Darjušas su Kšištofu. Smaginėsi toliau ir dalina meistriškumo pamokas. Svečiams iš Alytaus. Apie metus Panevėžio Lietkabelyje aukštaūgiams liko tik patys geriausi prisiminimai. Iš klubo pusės tai čia viskas aišku, viskas ten tvarkoj, ta organizacija gero lygio, bet aplamai kaip iš miesto, žinai, žmonės mylėdavo mus, ant rankų nešiodavo, tai ten, žinai, į darbą važiuodavo kaip į šventę. Gražiausia čia pušynas. Ten pasisuki pušinas, ten, nu, į miestą nuvažiuoju, dar lašiniai Šeškaus pamatai. Tai be abejo, nu, tai Šeškus čiagi visos rankos, visos kojos, visa galva. Be abejo, Šeškus pagrindinė iniciatyva ir jisai pats atvažiuodavo ir mus kviesdavo pokalbėm. Virginijus Šeškus, Prienų komandos širdis ir siela, tikina, jog broliai nebuvo paskutinės minutės planas. Komando visų pirma Virginijus Šeškus jau ne vienus metus rėžė sparną aplink Kšištofą ir Darjušą. Tiksliau, bent vieną iš jų. Nu, aš galima sakyti, jau senai norėjau, bet norėjau pradžioj vieno brolio prieš 3 metus ar 2, čia kai mes šnekėjom, nes pinigų limitas buvo. O šiais metais, aš manau, ir lėmė tas dalykas, kad toks noras, didesnis noras turėti brolius pas save, nes negu Alytus. Ir tai paskui mums pasisekė, kad iš tų brolių atėjimo gavome pagrindinius rėmėjus Skycop. Tai aš galvoju, kad čia tikrai mums ir sąlyginai pasisekė. Gavom gerus žaidėjus, gavom gerus rėmėjus. Toks, nu, geras žmogus, labai, nu, vat, ir nori visada laimėti. Be abejo, už aikštelės ribų. Galima ir pajokauti, pašnekėti, žinai, kaip geri pažįstami draugai, o aikštelė vis tiek, mes kaip kareiviai, mes turim klausyti, mes turim kiekvieną jo žodį, koncentruotis į jo žodį ir pildyti tą, ką jis prašo, aišku, ne visą laiką išeina. Pirmasis rungtynės broliai simboliškai žais prieš Lietkabelį, kuriame praleido 2 metus. Taip, ir buvusi komanda ir mums labai svarbios tos varžybos, kadangi pirmos varžybos parodo tokį, kaip tu pastatai savo, kaip sakoma, statusą. Tai be abejo, pirmos varžybos gali nieko nereišti, bet gali lemti viso sezono praktiškai. Ir buvusi komanda, tai va, ir jie atvažiuos motyvuoti čia brolius nukalt. Lavrinovičiai neslėpia, kad šeimose prašymų likti namuose, o ne ruoštis dar vienam krepšinio sezonui, pasigirsta jau ne pirmą vasarą. Ne, taip be visą laiką prašo, tai nežinau, brolio gal ramiau biški, tai... Ne, jinai paprasčiausiai suprato, kad čia, nu, beviltiška kažką prašyt dėl mūsų darbo, dėl krepšinio, tikrai, va, daugiau gal su broliu tarėmės, negu su žmonom, todėl, kad, nu, mes suprantam jos, kad joms sunku be mūsų ten, kad mes galim padėti su vaikais, viskas, bet, nu, mums liko jau nedaug jau ir mes norim tą
pasinaudoti jau. Ruošdamiesi treniruoti, broliai prisėda tradiciniam kavos podeliui. Ir nors begalė laiko leidžia kartu, pripažįsta, kad paslapčių vienas nuo kito vis dar turi pakankamai. Aš žinok, daug turintų, mes taip neįsikalbam. Mes asmeniai tokie kažkokie tai ten intimus, kokius, ar kažką mes nekalbam apie tokius dalykus. Aišku, turim kažką, bet ką liečia darbo reikalus, tai ne, praktiškai neturim, žinai, ten nebent jisai slepia kažką nuo manęs. Judysis. Nors anksčiau krepšinio aikštelėje broliai išbandydavo jėgas ir vienas prieš kitą, šiandien konkurencija tuo požiūriu kiek pablėsusi. Mėtymais tik tai. Tai ką su prieš... Ką ten prieš... Ką prieš šitin žaisti. Charizmatiškiai krepšininkai vis dažniau žvilgčioja į laikrodžius. Metas treniruotę. Tu prisisigai, broli? Prisisek. Davai prisisek. Taip. Čia greitai važiuosim 80 km per valandą. Paklausti apie pasiruošimą sezonui, broliai abu vienbalsiai tarė žodį sunku. Tikrai sunku. Pas Pirasovičių tiek nedirbau, tikrai. Pirmos dvi savaitės, tai išvis, nu dabar gal tavo paskutinė daugiau varžybų, gal biški mažesnis krūvis. Bet gerai, kad daug dirbom, todėl kad laiko mažai yra tam pasiruošimui ir reikia tą formą kuo greičiau atgauti, reikia kuo daugiau. Suprasti vienas kitą, dirbti, sistemą suprasti, todėl kad visa nauja komanda. Nežinojau, kad filmuosi, tai būčiau nuplovęs mašiną. Martina va, naujokas mūsų. Jaunimas numušė mums tą amžiaus vidurkį. Jaunas atvažiavo. Tai jūs ir taip gražiai, jūs neapsirengė dar gražesnį. Hebra, už 20 minučių treniruoti, reikia kažką ten... Ačiū už dėmesį, prošo vipirdalėse. Einam ruoštis prieš Lietkabelį, einam ruoštis. Prošo vipirdalėse.